Sveiki, čia pirmoji greitoji video žaidimo apžvalga. Trečiosios Witcher dalies scenaristas Jakobs Malek išdavė, jog žaidime bus ne tik pagrindinis kontinentas, bet ir salos, į kurias galėsime patekti laivu arba plaukti patys ir taip ištyrinėti po vandeninį pasaulį. Malekas sakė, kad vienos iš jų bus susijusios su paties Raganiaus istorija, o kitos turės savo paslaptis, kurias galėsime atskleisti. Šią savaitę suplanuotus išleidimus atidėjo net keli žaidimai. Vienas iš jų Kingdom Come – Deliverance. Suplanuotas 2015 gruodžiu, jis šį mėnesį tikrai nebepasirodys, nes kuriai nori įgyvendinti išsikeltus tikslus ir taip pasiekti, kad jų žaidimas nesigautų šūdinas. Kitas atidėtas projektas – tai Quantum Break, kurio išleidimas pažadėtas dar 2014-aisiais. Tada nukeltas į 15-osius, o užvakar pranešta, kad jis mus pasitiks 16-aisiais metais. Tiesiog pavydėtinas punktualumas. Dabar pakalbėkime apie tai, kokie projektai visgi išvydo dienos šviesą. Vienas iš jų – tai kosminis simuliatorius Elite Dangerous. Jį jau galite rasti Steam'e, tuo tarpu Xbox One ir ketvirto PlayStation versijos pasirodys kažkada šiais metais. DuckTales nudžiugino Android bei iOS savininkus. Legendinis platformeris pagaliau atkeliavo į mobiliasias platformas. Taigi vaikystę galėsime prisiminti ir važiuodami liftu, ir kildami autobusu į 9 aukštą. Kas man rašė šitą tekstą? Šiam kartui tiek. Laukite kitų video apžvalgų. Iki.